viršui dešiniai matote skirtumą, kada paskutinį kartą lipau virvę, tai galima skaityti 3 mėnesiai praėjo. Tai iš tikrųjų gan įdomu buvo. Ai, kažkaip va nusprendžiau, sakau, reikia nuvaryti, pasmėginti. Vis tiek jėgos pratimas, o man šiandien jėgos diena ant traukos. Šiandien plus 30, o aš esu va miškelį labai gražioj vietoj. Lapai užstoja saulė, tai nėra karšta, va laipėm virvę. Ir buvimas gamtoj, tai tiesiog savotiška meditacija. Taipogi dar kreidos va turim. Pirmas setukas toks buvo pasmėginimas. Dabar biški rimčiau, nu tai po biški keliu repsus, taip vieną kartą įlipu, dabar va du kartus įlipsiu ir tada tikslas bus 3 kartus įlipti. Tai žiūrėsim irgi kaip gausis. Kreidos kaip nebelikė. Viską virvę sugeria. Ir taip, aš nusipirkau kreidos, nes vis laik be kreidos sportuodavau. Tai pasakysiu, kad labai geras dalykas ta kreida. Tikrai geresnis sukibimas ir gali kilinti žymiai, ta prasme, galingiau savo workoutus. Nu va, jau turime 2 repsus ir dabar va trečią mėginsiu lyp. Jau iš tikrųjų nuovargis jaučiasi, bet jėgų per tuos 3 mėnesius, sakyčiau, gal nepajutau, kad labai pakito, nes va 3 kartus įlipau, aišku, buvo man rekordas 3,5, tai ta jau pusė biški sunku, kas sakyčiau būtų buvę, bet jėgos tokios panašios laikosi. Mėginau kuo greičiau, atmosfėjai kuo greičiau. Neblogai. Tai 3 repsai, tai čia mano maks. Kadangi ant max aš nenoriu visiškai savęs įsikrauti, tai tiesiog sakau po 2 arba po 1 repsą lipsiu. Lipu virvę, tirtis, jauti, kad virvė krišta kažkur. Jo, na. Oi, kosėt pradėjau kažko. Nu žodžiu, padariau ratelį, nuvažiavau prie normalaus turniko, kur nemiškė yra, tai karštis nežmoniškas, tikrai 30 jaučiasi, o va čia va, miškelį va, tokia gaiva, tokia pavienė, tikrai koksai 25, labai komfortiškas, labai komfortiška temperatūra, tai va, čia nes čia buvo kvapas toksai užėjęs, tokių kaip deginamų padangų tokias, realiai tuo akim dalelių nematai, bet užuodi. Tai aš dėl to čia su dviračiu buvau apvažiavęs, sakau, važiuosiu. Bet ten ant to karščio neįmanoma sportuoti, tai vėl grįžau čia. Bet kvapo kaip ir nebėra liktai, tai toliau tęsim treniruoti. Nu ir jo, toks deginamų padangų kvapas buvo užės. Bet kitur sportuoti irgi neįmanoma, plus 30. O va šie miškeli pavieniai, nu koks 2-2,5. Labai komfortabiliai. Nustojau lipti, nes labai pirštus, ta prasme, pradėjo skaudėti, toksai gelinti skausmą. Ir jį va, vaikštų savo basom kojom va miškelį. Žemė tikrai vėsoka jaučiasi. O tarkim, prie balto tilto, kai yra ta tokia guminė danga, tai iš visa kojas tiesiog dega. O va čia va savo va, gaivį va, vaikštų. Šiaip oras labai geras, iš tikrųjų. Dinga tie dūmai kažkas čia pakūrė, buvo kažkas plasmasės gumas. Tai va, irgi turit kažkur miškelį ar kažkur gyvenate netoli, pasistatykit turniką va, ane, virvę kokią prisiriškit. Nu ir viskas, blemba, daug iš tikrųjų nereikia. Ir galėsit vasarą ant plus 30 sportuoti, nes jūs pažiūrėkit. Čia visur tie medžiai, visur lapai, užstoja saulė. Nu ir pabaigai, sakau, reikia įlipti L-sito pozicijai. Ką žinau, kažkaip gan lengvai jautėsi tas pirmas repsas, antras, nu, aišku, pabiški senki, bet kas mane labai išgazdino šitą virvę, jinai kažkaip pradėjo trukinėti pabiški, ko seniau nesigirdėdavo. Na žinot, 105 kg tai irgi nemažas svoris.
tikrai trukinėja ta virvė, blėti. Aš tikrai nesigalvoju, ta prasme. Va ten viršūniai, va ten va kažkur va toj vietoj. Užlipė ir taip. Tie ploštai. Baigęs laipėt virvę, nusprendžiu papraktikuoti handstand push-ups. Taigi va, pirmas setas, antras setukas, pasidėjau butelį. Nes kartais būna nejaučiu, kiek aš giliai nusileidžiu, ta prasme. Man pilnai užtenka, kaip rankas yra 90 laipsnių kampu, giliau ten nenoriu leistis. Tai tą butelį pasidėjau, toks savotiškas challenge'as. Sunosim palėti butelį ir viršainį. Suki, bet... Tai va, ketvirtas sietas, turėsim 4 handstand push-ups, šiaip jausmas labai galingas, labai stiprus. Nu, padarau man įprasto būdu, to prasme, tuos handstand push-ups, o baigęs handstand push-ups, jau mėginu tiesinti ir patį handstandą, kaip matot. Sunku, nes trūksta pečių mobilumo. Čia va irgi kitas kampas, kitas rakursas, va, 9 laipsnių irgi nusleidžiam, pakylam į viršų. Ir handstandą tiesint, kad kaip žvakė žodžiu stovėti. O, blėt, kur odas į antakį kandu. Čia va, sakau, biškį sunkiau padarom. Tai kiek įmanoma ištiesinu handstandą ir visą pratimo metu taip tiesų tokį handstand push-ups padaryti. Tai buvo sunkiau tikrai yra, negu tiesiog tokį kaip ir bananą. O irgi handstand push-ups, mėginu ištiesinti, kaip ir skaičiu normaliai. Rankas 90 laipsnių kampu, op, turim į viršų. Ir tiesiai, davai. Mėginau antrą kartą, sakau, įsispaus, bet jeigu nebeužteko. Taigi mano challenge'as. Kaip įmanoma pasistengti labiau ištiesinti tą patį handstandą. Iš tikrųjų, gan neblogai. Ir tada handstand push-up padaryti. Tai čia paskutinis buvo setas, iš viso 10 padariau, labai stipriai. O pats handstandas irgi taip padoriai atrodo iš tikrųjų. Nors kaip mėginu tiesinti, man vėl tai nėra įprasta. Tai labai sunku vėl tą kontrolę pagauti, išmokti, na bet challenge'ą stumėmės į priekį. Važiavau į lauką, tai iš tikrųjų labai karšta, nesistebiu, kodėl tušios aikštelės, čia tik pora entuziastų, turnikai irgi tušti ten. Čia jėgų neužtektų, blem, jau kažką normaliau padaryti. Nu, kaip ir pastebėjote, tai matot laiką pačioj, jau dabar 9 valandas, saulė nusileidus. Tas karštis irgi nėra, kad ten labai jau įsvilintų, kilintų. Tai tiesiog va dar damušimui, sakau, padarysim va tokios pristrukimus su viena ranka. Su tokia kaip pagalba kitos. O taip, tai čia irgi aš nešviežęs atėjau. Čia po gero kardio tokio 10 kilų su dviračiu ant greičio. Gal net ir daugiau bus. Bet kaip sakant, jokių pasiteisinimo. Reikėjo šiandien damušt, turėjau tokį planą. Kad ant vakar atvažiuosiu ir piškį damušiu. Vienos rankas prisitraukimų ir kokį gal handstandą padarysiu, šiaip dar kokių bairiukų. Ne vien traukiai paprastai. Taip atšilo, ne? A kaip rimyga tau darbai? Dabar taip tai man išeiginės yra, o šiaip tai iš tikrųjų labai sunkiai. Dirbti po 14 valandų ir dar mėgint sportuoti, taip sunkiai, nuoširdžiai save atiduoti, žinai. Siekti rezultatų gerų yra labai sunku iš tikrųjų. Įvaro čia begalybės.
kad čia norisi klausyti, kiek atsitraukimų darysi, ar kaip visus. O su darbais tai iš tikrųjų sunkiai, tai dėl to taip ir pasakiau, kaip yra. Bet aš negaliu kitaip be workoutų, o šiaip savo sportuot man irgi neįdomu. Tai tiesiog kaip visą laiką stengiuosi ir savęs įspausti viską, ką galiu. Nes kaip ten sakoma, be valios nebus galios. Iš tikrųjų, tas saulėlydis nerealus, pati vieta irgi nereali čianais. Ir tas paskarštis toks Kalifornijos, nu žiauriai ta prasme faina diena iš tikrųjų buvo. O čia handstandas ant šito griozdo, tas kas yra man baisu ir sunku dėl to. Taipogi dar jutau, kad turiu jėgų ant front leverio, tai sakau, reikia irgi padaryti, žinai. Vienu žingsneliu bus į priekį. Handstandas tai handstandas ant to griozdo. Bet kai reikia handstand push-ups daryti, tai vis laik tokia baimė, kad krisiu į priekį. Tai čia man negalvoji, kaip tiesiai tas handstandas, svarbu nekristi į priekį. Na ir pabaigai pasimėgaukit nerealiais vaizdais. Tai karšti oro balionai. Ir dėkui tiems, kurie žiūrėjo visą mano treniruoti visos šios dienos metu. Nu ir ką, kylam į viršų. Yeah.